Kaip ir minėjau anksčiau, Mindaugo Sinkevičiaus mafija bus vis tiek vėliau ar anksčiau išaiškinta, išdėliota ir dabar paimu patį pagrindinį vieną iš tokią mafijos atšakų, būtent Jonavos mafijos atšakų Sinkevičiaus sukurtos, tai yra būtent žiniasklaida, tai yra purvasklaida. Visiems čia niekam nėra paslaptis, kad būtent Jonavos žinios ir naujienos, tai yra nuostolingai dirbantis laikraštis ir iš tikrųjų iš jo naudos, tai kaip iš ožio pieno, bet esmė yra tame, kad tu vis tiek turi akcijas, turi maro akcijas ir tu gali, kaip sakau, knist protą, gali slėpti visus nusikalstamas veiklas. Vakar buvo toksai Jonavos bendruomenės straipsniukas, kuriame buvo rašoma apie tai, kodėl Lobovo niekas neviešina, nes Lobovas jau trečią kartą antradieniais iš ryto daro prie mafijos irštvos, tai yra savivaldybės, Jonavos mafijos irštvos savivaldybės daro akcijas būtent dėl pavogtos mergaitės, kuri yra jau parduota, už kurią yra sumokėti pinigai, būtent Sinkevičius gavo 20 tūkstančių, paskui tokia Domidenko, man atrodo, irgi vienas iš vaikų grobimo pagrindinių turbūt bosų moteris, tokia mažytė moteris piktom rudom akim. Tai vat, jinai irgi gaus apie 30-40 tūkstančių, aš negaliu skaičių tikslių pasakyti ir tas žmogus, kuris man tą informaciją teikia irgi, nes tai yra ganėtinai slapta ir tik tai tie, kad tai skaičiai tikrai ne 5 ir ne 10 ten. Tai va, vienu žodžiu, už vaiką sumokėti pinigai, vaikas laikomas įkalinimo įstaigoje, Vilniuje, Ozo gatvėje 37, vaikas farširuojamas sintetiniais narkotikais, būtent vaistais, iš vaiko daroma lėlė ir mes bijom labiausiai to, kad mums tiesiog nepavyks to vaiko atgauti, nes nu, visa sistema yra prieš mus ir vaikas raunasi namo, motinai irgi, nu vienu žodžiu, bet tiesiog nu, nieko neįmanoma padaryti, įsivaizduojat, vat, neįmanoma nieko padaryti, vat, išsigimėliai, vat, tokiu lygiu daro viską. Tai va, draugai, šiandien aš jums pateikiu prie savo video lentelę, kurioje yra viskas subraižyta, paaiškyta, nurodyta. Pas Mindaugą arba pas Mindę mafijoje, toj visoj grupuotėje vienas tokių svarbesnių detalių, tai yra Jonas Kaminskas. Jonas, kuris yra būtent sūnus tėvo, kuris kažkada tai buvo Achemos direktorius, nu tai įsivaizduojat, kokie tai vaikšto finansai. Tai vėl, tai didžiuliai pinigai. Nu ką, jie turi babkių, turi viską, bet kaip sako, jėga tai yra tiesoje, jie turi melą, jie turi didžiulį melą, kurio dėka jie meluoja, jie apgaudinėja jūs, priverčia jūs patikėti, kad jie yra patys geriausi, o iš tikrųjų jie tiesiog banditai, draugai, nesigilinkit labai stipriai, tiesiog tai asmenybės, kurios yra nusikalstamos ir jos niekados negyvens jūsų kailėje, niekados negyvens varguolių kailėje. Tai va, draugai, pasižiūrėkit schemas, paanalizuokit, pagalvokit, kas kils klausimų, rašykit, bandysim išspręsti, jeigu kas nors kam nors neaišku. Visiems geros dienos. Iki susimatymo.